Tai čia galite matyti audringai atvažiuojančius 98 laidos abiturientus. Galime matyti išpuoštas mašinas. Kaip diena? Žiauriai gerai, žiauriai smagu. Garsiai pravažiavot? Labai garsiai. Kokios nuotaikos? Puikios. Auklėtojai, kokios nuotaikos? Ar saugiai jūs parvežė? Saugiai parvežė, bet nuvežė nesaugiai. Na, vėjuotos. Kas nuvežė, kad taip nesaugiai vežė? Buvęs prezidentas. Nuvežė gerai. Aistringai vežė. Sidabrinis mersas vežė, mėginu. Kartotumėt pasivažinėjimą? Mes daug kur važiavom. Labai gerai. Ko linkit laidai? Laidai, sėkmingo gyvenimo. Išlaikyt egzus ir nestresuot, ir viskas bus good. Gero gyvenimo ateityje. Jėga, ar jėj! Išlaikyti viską, nusiraminti, sukaupu viską, viskas pavyks, jei ne ir nepavyks, galima visada pakartoti arba išbandyti kažką naujo. Emilija, kokios nuotaikos, darbingos, kaip matom? Jo. Kaip pasivažinėjimas? Labai gerai, tik šalta. Nes daug pinigų ir gerų nuveiktų darbų. Tai jau visko palinkėjau, tai ką čia linkėjate? Gerų įvertinimų egzaminų. Bet manau, kad išlaikyti egzaminus. Pakol, da, gerai, jai, gerai, gerai, gerai išlaikyti. Taip, jo. Kaip sekasi? Puikiai. Kaip jie rimtai atrodo? Žiūrėkit, sulėtintam filmui. Sulėtinta eina. Žiburiečiai. Jori papasakok apie, kaip aš vežiau. Saugiai? Arnas važiavo saugiai. Aistringai? Aistringai, atsakingai ir garsiai. Važiavau su viena mašinyte, su Davido, tai jo geriausiai ir traukė. O kuri atrodė geriausiai? Petraškos vis dar audė, ar ne? Jo, pati geriausia. Žmonės nesiorientuoja, sakom, važiuojam į Harmony parką pusę, į Marijampolę nuvažiavo. Jūs prieniečiai nežinot, kur kas randasi. Važiuoji, vyjasi, nesigaudo, kebra. Bandai pasakyti, kad suktus tepsi, sukom ten ir kiti jau važiuoja tegul į kitą mokyklą. Svarbiausia, rado kelią į žiburę, jo. Jo. Mokytojau! Verkas ir Dička. Kokia proga? 98 laida, nu jie sugeba viską, jie padaro viską, kai tik tai nori ir kai tik tai reikia. Mūsų mylimą aktų salę grįžta abiturientai. Abiturientų auklėtojų. Kokios nuotaikos? Pagaliau tos žinios ir mane pasiekė. Kokios nuotaikos? Geros nuotaikos. Šventinės nuotaikos.
šiek tiek, na, su sudrėkusiom akim. Pip. Dabar šią akimirką, kai sėdite po tokios gražios šventės, koks prisiminimas su klase buvo toks pats tikriausias? Aš kalbėjausi apie tai su klase. Na ir iš tikrųjų įsimintini yra visi 4 metai. Nenoriu išskirti nieko. Ko linkėtumėte šventės pabaigoje visiems žiburiečiams? Aš iš tikrųjų, na, visiems žiburiečiams dar nelinkėsiu to, ko aš palinkėjau savo klasei, abiturientams. O aš jiems palinkėjau paprasto dalyko – skristi. Mokytoja, grojate mums čia visą šventą. Kokios emocijos viduje? Turbūt gerai, kad man reikėjo groti. Silėt. Tiesiog neturėjau kada verkti. Ir stengiuosi nežiūrėti. Būčiau verkus kaip jie, lygiai taip pat. Aš jau klasėje paskutiniai pamokoj būdama vos įsilaikiau, tiesiog nelabai įsilaikiau. Mes įstebim, nes visa salė verkia man atrodo kartu su 12-tokiais, o kokį tikriausią prisiminimą išskirtumėte? Neįsimintiniausia, bet jūsų nuomonė pats tikriausias su šiais žmonėmis. Būtent su visais? Su savo klase. Savo klase. Labai buvo man smagus 9 klasėje kalėdinio vaidinimo ruošimas, rengimas, repetavimas. Ir 10 klasėje buvo tas pas, kad su klase galima daugelį dalykų padaryti, kad nors kartais jie tokiu kiautu apsigaubė, bet iš tikrųjų viduje yra pažeidžiami, šilti, jaukų žmonės. Ir man labai gaila, kad tos aplinkybės tokius, tie karantinai nuotoliniai kažkaip išmetė 1,5 metų. Kaip aš jau kalbėjau jiems ir sakiau, kad tikriausia, kad mes būtume geriau įsilukštenę labiau. O kaip manote, nuo ko tuomet priklauso tas išsilukštenimas? Ko reikia, kad atsivertų žmogus, jaunas žmogus? Mylėti, suprasti, kalbėtis, girdėti, atleisti. Ir visi žmogiškie jausmai. O kartais ir pasišpilkuoti. Kokios nuotaikos? Geras. Va tokios. Visos makiažas tubėgės. Nesvarbu makiažas. Ką dabar labiausiai norėtum pakartoti iš visų metų? Tai aš tiesiog dar norėčiau kokį mėnesį pasimokinti su visais pabūt mokytojais, draugais, kad ir su šiburio šiniom. Ačiū tau. Ir ko linki savo klasiokam? Kuo geresnės klasės ateityje ir kad viskas jiems pasisektų kuo geriausiai ir galbūt kad dar susitiktume kad nors. Paulina, Atėna, kokios jūsų nuotaikos? Labai skaniai verkėt. Labai skaniai, labai sūriai verkėm. Mes kartu jau verkėme. Matėm. Bet labai, labai faina, kad sugraudinam ne tik savo, bet ir kitus gimnazistus. Ką norėtumėte dabar šiuo momentu labiausiai pakartoti iš visų 4 metų žiburį? Visus 4 metų žiburį. Tikrai norėtum visų 4 metų. Ko palinkėtum savo klasiokom? Bet tai mano širdžiai, taip kad nebūtinai gražiai skambėtų, bet... Iskleist parnus ir siekt visko, kas atrodo neįmanoma, nes mes viską galim, mes patys savo įrodėm, kad mes viską galim. Atėm. Aš irgi man toru prisidėčiau, kad nebijot siekt savo svajonių ir gyvent laisvai ir be daug labai rūpesčių, tiesiog go with it. Atsipalaiduokit, mes jauni. Ir linkėjimas mums 11-tokams koks? Susimkit, mokykitės, bus baisu, egzaminam, nors pačios jau nerašėm, bet bus sunku. Mielosios panelės, matėme, ašarojote, kokios nuotaikos? Va tokios, va tokios. Liūdnos, liūdna palikti mokyklą labai. Mums gerai, galvojat mums gerai. Graudžios ir linksmos, ačiū. Ką dabar labiausiai norėtumėt pakartoti iš visų 4 metų žiburį? 4 metus? Tikrai norėtum tu 4 metų pakartoti. Pakartoti tikriausiai paskutinius metus, nes įsimintiniausi tikriausiai buvo. Pritariu. Ir koks būtų linkėjimas mums 11-tokams ir dar jums jūsų? Pradėti mokintis jau dabar. Jo. Ir naktim. Ir jo. Jas.
Ir būkit bendruomeniški labai. Visur dalyvaukit. Auklėta, auklėta, kokios nuotikos? Ei, dabar jau linksmos. Linksma, išverktos ašaros, jau viskas gerai. Na va. Ką iš visų 4 metų su šia klasė norėtumėt pakartot va šią akimirką? Oi, gal nieko nekartočiau, viskas nepakartojama. Ir koks būtų... Vienu žodžiu apibūdinkite šią šventę šiandien, šią dieną. Emocija kokia labiausiai sukėlė? Netikėta, staigmenos, linksma, na vat ir dabar skubam lyja, tai skubam slėptis. Tu tai žiauriai gerai šokai. Nu, ką galiu pasakyti, jaučiu muziką. Ir dar krepšin, nu, sakykit, berniukai, kokios nuotaikos? Šventinės. O verkėt, nes kokios verkė? Neverkiau. Kaip aš tai? Irgi neverkiu niekada. Aš laimingas. O giliai širdy? Giliai širdy nesikapščiau. Verkiu kaip maža mergaitė. Supratau. Maža mergaitė. O, ką kartotumėt iš visų 4 metų, va dabar šią akimirką? Žvaigždžių dieną. Akustinį vakarą. Ta, kur būgnais groji. Ta, kur krepšinį žaidėm. Gerai. Ir koks būtų linkėjimas mums 11-tokams? 11-tokams palinkėsiu stiprybės ir kad nestresuosmėt prieš egzaminus. Pirmas toks normalus linkėjimas, klausiau. Aš jau linkėjau, man atrodo. Ne, bet palinkėsiu tai, kad iš tikrųjų paklausykite vyresniųjų. Šie metai jums yra kartojimo metai, todėl jums gali būti visai prasti reikalai, jeigu nesimokysi. Tai stropumo. Tad pasistenkit, prašau. Ir netingėkit mokytis. Vardan mūsų. Ačiū už tokį nuoširdumą. Ar čia pirmoji laida, kur patys ateina į klausimėlį ir tiesiog va nori būti patys, pakantinti? Patys baigiam. Sakykit linkėjimas žiburiui. Žiburiui, tai žiburiui sakėm. Gerai, linkėjimas 11-tokam. 11-tokam. Žinokit, visą laiką galvojau, kad mokykla vargas yra. Visą laiką nenorėjau čia eit. Taip ir Bet žodžiu, dar pasimėgau. Pasimėgau žodžiai pasiteisinu. Pasiteisinu iš dalies šiaip, kol dar neverkiau. Gal namo grįžęs biškį paverks. Ai, gerai. Jinai labai nori pasakyti. Žodžiu, aš pabaigiu mintį, kad pasimėgau kit dar šiais metais. Koks klausimas? Ar kas ką reikšti? Atsimenu, sakyk, ką noriu sakyti. Aš labai trumpai, tai aš tik noriu palinkėti, kad nežiūrėti viską taip žiauriai sudėtingai ir pasimėgau tais paskutiniais metais ir kurt prisiminimus. Ta ir turėjau omeny. Ačiū. Ir vėl aš. Nu gerai, ir vėl jis. Kotrina ir Nojau, sakykite, kokios nuotaikos. Daug verkiau, labai liūdna ir linksma ir esu pasimetus ir tiesiog daug visko. Nežinau, būtų įdomu pašvesti, jeigu į darbą nereiktų dabar viso gero. Ta realybė. Ir Kotrina, kokį momentą iš visų šitų metų, 3, man atrodo, norėtum kartoti dabar, va dabar. Oi, net nežinau, daug visko buvo, visko reikia, visko būna ir neišskirčiau vienu momentu. O sugrįši į žiburį, aplankysi? Nu, tikriausiai, manau, kad gal jo. Dabar labiausiai iš visų 4 metų, ką norėtum kurį momentą pakartoti čia ir dabar su savo klase? Ką pakartoti? Taip. O dieve, tikriausiai paskutinės dienas, paskutinius metus visus, nes tik šiais metais kažkaip susibendravom visi labai artimai. Ir koks būtų linkėjimas savo laidai? Savo laidai nebijoti siekti svajonių. O 11-tokam? O 11-tokam gerai mokytis prieš artėjančius egzaminus irgi kitais metais. Kokios nuotaikos, graži kepurė? Ačiū. Geros nuotaikos. Šventinės. Aš manau, kūrybiškumą dabar jūs spausit. Dar kas galvoja. Liūdesys pasiskverbė iš širdį. O ko palinkėtum? Sau. Oi. Čia irgi reiktų pagalvoti. Dabar greitai, kas ant liežuvio galo. Gal atrasti savo gyvenimo kelią, čia svarbiausias. Direktorė, kokios nuotykos? Gėlėtos. Tik gėlėtos. Ar neridėjo ir jums ašarą? Nes visa salė tikrai, man atrodo, šiek tiek šlapinau savo akis. Nu, iš tikrųjų tai graudu, bet va gamta lyja. Rožiai su rasa. Bet mums reikia šypsotis. Taip, reikia šypsotis. Ir ką jūs norėtumėte su šia laida pakartoti iš visų metų? Lengvai. Šios dienos šūkis. Lengvai.
Berniukai, ką direktoriai tu norėtumėt pasakyti už visus, visus metus? Aš noriu padėkoti. Ką? Ai. Aš noriu padėkoti už visus 4 metus, kad visuomet mus džiugino savo šypseną. Tikrai nu, džiugino. Aš tarp egzaminų dar užeisiu, bet žodžiu, ačiū už 4, tikrai, buvot pavyzdys puikus. Pašnekovas ir mokytojas netrūksta žodžių. Labai buvo fantastiškos anglų pamokos pas jūs. Ir jūs taip šiaip kaip žmogus esat labai nuostabi šviesi ir iškiš visą laik šypsant. Ir tikrai labai fainas ir mielas žmogus. Todėl ačiū. Tikiuosi, kad dar galbūt susitiksim. Ne, tai būtinai susitiksim. Aplankysit, pažadat aplankyti. Pažadate aplankyti direktorę ir mūsų. Be abejo. Labai pažadate aplankyti. Aišku. Direktorė, pažadate priimti. Taip, be žalio lapo, taip. Reikia perimti ne testamentus, o va, perimti tiesiog 12-okus ant rankų. Taip vyksta gyvenimas, va. Ką gali pakomentuoti apie egzaminus? Reikia ruoštis. Pasiruošęs? Tikrai dar ne visai. O ką laikysim? Fizika, chemija, matematika, anglų ir lietuvių žinoma. Nu, Arnai, ko nori? Jis norėjo pasakyti. Ne, labai svarbu, iš to būtinai turit įdėt. Instagramas turi būti aktyvus, renginiai privalo vykti. Ne, čia ta šventė. Nerimtai, ta prasme, vat, išlaikant tempą, turi žinios eiti, turi bendruomenė visa bendrauti, mokytojai būti įtraukiami, viskas turi vykti. Instagramas aktyvus, laidos eiti.